Tai labas rytas, mėly žurnalistai, labas rytas, kolegos. Šiandien susirinkome į tokią improvizuotą spaudos konferenciją. Neturintis, ką pasakyti žmonės, niekada neieško žodžių kišenėje. Taip sakė Bernardas Šou, o aš dabar žodį norėčiau suteikti žmogui, kuris visą laiką turi ką pasakyti. Ir spaudos konferenciją pradės mūsų meras Algirdas Vrubliauskas. Ir norėčiau dar priminti, kad konferencijoje taip pat dalyvauja administracijos direktorius Aurimas Truncė, mero pavaduotojas Gediminas Krasauskas. Keletą norėčiau žodžių pasakyti, kaip mes gyvenam trejus metus, kaip mums sekėsi. Tai mūsų biudžetas beveik 61 milijonų apimties, jisai tikimės, kad bus įvykdytas 13 metų biudžetas, tačiau neramina tai, kad gyventojų mokestis, kuris yra didžiausia dalis savarankiškai surinkamo biudžeto, iš tiesų jis greičiausiai nebus įvykdytas, gali pritrūkti vieno kito 100 tūkstančių litų, dėl to, kad metai iš metų, jeigu mes įvykdom, pernai metais mes įvykdėm ir viršėm, ir tokiu atveju kitais metais didinama mokesčių inspekcija arba finansų ministerija didina reiškia šitus planus ir tada jau įvykdyti tam nebeįmanoma. Kaip ir kitais metais, 14 metais gyventojų mokestis mums didinamas 22%. Tai logiška, kad tiek ekonomika neaugs ir ne tik Lietuvos, bet ir mūsų rajono ir dėl to jau aiškiai prognozuojamas neįvykdymas. Dėl to, aišku, tikintis, kad mes gausim daugiau dotacijos. Didžiausias poreikis pinigų biudžetinių yra švietimo sektorius. Šiais metais mes taip pat matyt atsiskaitysim ir neliksim, nepereis daug skolų į kitus metus švietimo. Tačiau turiu pažymėti, kad beveik pusė milijonų litų krepšelio pinigų, tai yra krepšelio pinigai, kurie mokami švietimo darbuotojams, pedagoginiams darbuotojams, mums krepšelio nepakanka, beveik pusė milijono mes turėsim dalyti iš savarankiškos dalies savivaldybės lėšų. Bet tikimės, kad padarytos reformos, kurias mes struktūrinės tinklo, kurias mes darėm šiais metais, suponuoja tiek ir kitais metais, tikimės, kad tas krepšelio lėšos bus subalansuotos ir savivaldybės dalies papildomos nereikės. Nes šiais metais, kaip kartu, ne tik aplinkai reikėjo finansuoti, bet ir beveik pusė milijono mokyti ilgoms ir mokėti savarankiškos dalies. Tai žinoma, tai nebuvo lengva, bet kita vertus mes matom, kad darosi pas kaimynus, kaip jiems sunku subalansuoti biudžetą. Ir kur žymiai daugiau vaikų, žymiai daugiau krepšelio pinigų, tai tiesiog. Vykdant projektus, problemų turim pakankamai daug. Tai apibrėžė ir nupiešė spauda, aišku, didžioji problema mūsų su vykdomais projektais, tai išlieka su tais pačiais projektuotojais. Aišku, turim problemą didelę su žemių savininkais, nuo pat pradžių, kurios nėra sutvarkytos, skubos tvarka reikia tvarkyti ir organizuoti konkursus. O taip, kaip matote, investicijos yra didelės, meras minėjo tuos skaičius, aš nesikartosiu. Ir manau, kad šito mūsų pastato, Litpulko 21, tai investicija, graži investicija bus padaryta į miesto centrą, kada miestas yra sutvarkytas, tai pastatas iš tikrųjų atrodė labai apgailėtinai, ne tik tai išorė, bet ir vidus, tai nepuošė mūsų Dzūkijos sostinės ir manau, kad ši 6 milijonų, dar 6 milijonų investicija papuošė Dzūkijos sostinę ir patį Mirono juda iš tikrųjų, juda ir ypatingai dabar prieš adventinių. Jo, galėsit užėti keramikos. Ne, keliau dar čia. Dabar visi valgo, dar nebuvo buvęs. Dar baigė. Žai su mūsų. Ne, visus. Darbas vyksta. Labai patenkinti. Ką reikšti?
visuomenė, štai dar jie apžiūrėjau. Ne, bet mokomės ar ne? Taip, tai yra rankas paimkėjau. Turim multimediją, turim kompiuterinę visą.